Sveiki, mėlyjei, Giedrius Galardočenkus čia pas jūs. Dabar yra trečia valanda ryto ir aš įgarsinu šį video. O tai yra todėl, kad turėsiu važiuoti į Druskininkus iš karto po Plento taurę su dviračiu, o paskiau į Vištytį, žodžiu, tokios dabar pas mane programos ir pramogos. Taigi mes esam Baisogaloje, baisus steidžas, kas labai nemėgsta gravelio, bet nuostabus steidžas, kas kam patinka nefinišuoti vienoje grupėje. Tai labai nuostabus lenktynės mano atžvilgiu. Visai man patiko, startavo 135 atletai B lygoje ir kur mes dabar čia ir startuojame neutralizacijos fazėje. Taigi man pavyksta dasibrauti iki priekio, neutralizacijos automobilis priekyje, Rūnas Lipnevičius beros taip yra priekyje su titaniniu dviračiu ir mes išgazuojam. 135 dalyviai startavo, 28 iš jų nefinišavo, daugumą aš įtariu dėl prakiurusių padangų, kas be ko. Mes turėjome 3 žvyrinius sektorius, ketvirtas turėjo būti, bet diena prieš lenktynę, žodžiu, jį išasfaltavo, va taip va. Europos Sąjungos lėšas nelaukia. Tai pakalbėkime apie kultūrą. Kultūra mano galva šiais metais visa galva aukštesnė, o dabar matėme, parodė žmogus į dešinę, kur važiuoja ir šiaip ganėtinai daug nemažai, bent jau pradžiai, kol dar visi turėjo jėgų ir galėjo taip blaiviai mąstyti, rodė. Na, paskui ten buvo išgyvenimo lenktynės, bet po truputuką. Kas dar nuostabu, va merginą matome priekyje, kad net 17 merginų startavo iš 135 čia dalyvių. Ir jom visai neblogai sekėsi, va dar kartą parodo posūkiuką, kad važiuoja, aš praleidžiu, go, sakau. Ir, žodžiu, viskas čia dar kol kas normaliai, viskas dar grupėje visi. 8 km iki pirmo žvyrinio sektoriaus, skeimiai vadinasi tas žvyrinis sektorius, kilometras 800 metrų. O čia prieš mus, va dabar va įvažiavo į kadrą prieš mane, Rūta Rastauskaitė, kuri 27 finišavo ir, na, vienintelė, o Tomas Vaitkus, treneriukas mūsų į priekį, hopą išauna. Matot, koks didžiulis su sena apranga, nes tiesiog į naują nebetelpa plyštas siūlės, tai senesnė, didesnė. Žodžiu, užduotis šiemet treneriukui įlysti ir naują aprangą. Donaldas dar vis egzistuoja pas mus. Žodžiu, judam toliau, va dar. Čia toks pasispaudimo momentėlis biškutuką. Na taip, iš tikrųjų daug labai dalyvių, bet aš taip saugusi, labai nevažiuoju šalia, taip po biškutuką atsilikinėju ir faktas krentu žemyn. Va, dar čia tokių pasispaudimų, bet kol kas viskas tvarkoje, kaip sakiau, kultūra aukštesnėme lygyje. Čia aš dabar strigęs dešinėje pusėje, matom, kaip grupė juda per kairę pusę ir jinai visada nuolatos. Man pagaliau pavyksta į kairę irgi prasibrauti ir iš karto lygiai taip pat šaunu vaitų priekį. Tai jinai taip ir sukasi kaip kubile ir mes dabar jau priartėjom prie pirmojo žvyrinio sektoriaus. Čia šaunam į vidų, į išorę, tiksiau pro išorę į tą žvyrą. Nu ir tikrai faina, nuostabu, kaip pradeda pokšėti ratai. Tadas Litinskas jau neatlaikė, kažkaip išsigando to žvyro, bet iš tikrųjų čia toks išspaudimas. Va, girdėjau, kaip Rolandui Repšiui šovė padangą, dešiniai pusės jisai tenai dar važiuoja, man atrodo, jau važiuoja su Orksas mėlynas išlindo, bet jau va, jau turėtų išstabdyti. Jau kiti stovi, žodžiu. Taip, viskas, Rolandas Repšys, ten matom, gale jau pasibaigė.
Nu ir labai fainas tas aktoriukas iš tikrųjų. Čia man pavyko dešinėje pusėje susirasti tokio suspaustos smiliuko, kuris netaip krato ir galima smagiau redėti, matom, kad tai jau irgi atrado tai. Tai žodžiu, tai strategija buvo faktas tokia, įvažiuoti priekyje, kad į tą žvyrą ir laikytis maždaug priekyje, kad paskui išvažiavus nebūtų kažkokių tai problemų. Nu, pamatysim, kaip man taip sekėsi. Man atrodo, šitą gravel sektorių pravažiuosiu aš visai ganėtinai gerai, va, jau stoja žmonės. Ir slepiuosi už didžiulio treneriuko užpakalio. Vėjas nebuvo didelis, 3 metrai per sekundę, čia taip aršesnė vietelė. Kadangi netilpom, tai teko va, apsitaškyti ir tokių mešliukų vėl. Ir va, aš čia visai priekį ir pajusiu tą, čia fainai pranėra taip drąsiai. Ir esu, jo, vis praktiškai va, priekyje ten keli, ten top 10. Ir visiškai be problemų. Visiškai be jokių didesnių pastangų, aišku, ten gravel sektorius BPM aš dabar sukilęs. Mano maksimum buvo 180 iš viso. Bet mes čia išvažiavę, palaikom tempą, bet ir nu, nepersitinam. Ta prasme, čia jaučiuosi tikrai dar fresh, viskas gerai. Nu ir tikrai džiugino iki šio momento, pamatom gale Hebra po žvirkelio patenkinti, laimingi, šypsonos veide, teisingai. Taip, o dabar Arūno Lipnevičius paprašiau, sakau, aš gersiu, neprašau, nelysk, jisai nelenda, sakau, kultūra aukštam lygyje. Nu, apart mano vieno grybo, kuris bus čionai. Pamatysit. Arūnas Šipauskas prieky irgi labai malonu matyti, jį kiekvieną kartą su raudonom kojom važiuoja. Nu, iš tikrųjų, po tokios didžiulės pertraukos sutikę, nu, tikrai geri vaibai. Kažkui labai daug pykčių nėra, aišku, buvo ten pora keiksmažodžių, kai kurie net nemoka šnekėti be jų lygioje vietoje tiesiog. Na, bet nieko, išlyginsim kaip nors. Nu, iš galo dabar atvažiuoja su mėlyna apranga Vitalis Vareikis. Jo, jisai turi kamerą, matau, tai bus reportažų, labai jo detalūs reportažai. Pačiekinkit, Vitalis Vareikis, finišavo jisai net 13, V50. Tikrai važiuoja su galva, daug patyręs dviratininkas žodžiu. Pačiekinkit jo YouTube'ą. Gerus labai review daro, rekomenduoju. Čia kažkokie sujudimai. Žodžiu, buvo tokių. Man ačiū Dievui pavyko jų išvengti. Va, į kairę pasakiau. Ir čia šauno į priekį. Galvoju, išvažiuosiu, buvo užuovėjau ir galvoju, oi, kaip šausiu dabar, čia kažkaip prilėtėjo ir tik tai taip hitino realybę, nes priešpriešinis vėjas, tai kaip ploskė, iš karto greitai atgal grįžau. Niekur aš ten nenuvažiavau, žodžiu. Na, bet pabandžiau. Tai bus dar čia man tų pasireiškimo momentų. Čia, tam tūkstančio pralėkė vėl šiauliai. Va. Fakelas Vladas šauna pro šalį. Girdėjau, kad jis atvažiuoja. Žinau, kad jisai yra arklių kaimene ištisa ir aš sėdu jam ant ratų, čia toks aišku atstumas, GoPro ganėtinai taip apgaulingai rodo, iš tikrųjų nesu aš taip labai toli, va ir Algirdas Venskus, bei Algirdas Venskus jau neboileriuose fakeluose, išėjo geresnio gyvenimo iš to žodžiu ir na, top 10 finišavo, tai nežinau, ai gal ir nesu savo dar dviračiu važiavo, tai nes sugedo ten rankinėlę jo, taip pasiskolino.
Žodžiu, tai Algirdas 10, Vladas 13 ir 12, 12 finišavo. Ir dabar antrasis žvyro sektorius, daug staigesnis posūkis. Čia jau man taip visai priekį ar kažkur pabuvot neteko, bet aš dar nesupratu, kurio aš pozicijoje, nes aš nelabai matau, iš tikrųjų. Tai jau matom, poja Algirdas su Sky apranga gale. Visai fan, labai linksmai iš tikrųjų. Labai laukiu šitų grau. Ačiū tau, Davidai Viliniškai. Ir va čia dabar toks posūkiukas. Ir matosi, kad realiai esu normaliai, nežinau, tai čia per vidurį jaučiu, arba daugiau link galo. Nu ir tokia situacija nelabai ramino. Pabandžiau va truputuką papušint, rasa pacytė pralenkta, kem aštuntai jinai finišavo, nuleidus galvytę tenai važiavo. Na, o čia 15 numeris, Viktor Medunecki iš impulso, dar nekartą matysim, va Algirdas čia mus atsivijo. Jo, čia išvažiavom, Algirdai paprašiau greičiau biškutuką, nes aš esu tik tai 1,5 Softec Civicas, ne dizelis ir man reikia pastojant aukštų taškyti, o jeigu aš atsilieku, štai kas gaunasi. Jeigu man reikia pristabdyti ir išsibėgėti, vat štai kas gaunasi. Ir viskas, pasidarė tarpas ir aš dabar jau taškaus. Čia jau mano pirmas paplaukimas, o tas Viktoras Medunecki, kur kalbėjom, iš galo man kabinasi ir grupė bėga. Na, čia mano pirmas pasispardimas rimtas, 179, man atrodo 180 bus, čia aš pušinu jau max. Viktoras čia pro šoną atvaro, ačiū Dievui pasitaupęs už manęs, aš šoku jam už ratelio. Čia gal labai taip ilgai netrukom, bet čia jau šoviau vieną šuvį, netuš čia tokį. Jo, ir prisivėjom. Atrodo jau taip netoli, jau tiek va dar porą pedal straukų. Va dar pastumiu Viktorą, nes matau, kad man apsimoka keistis, tiesiog jau geriau jį papušinsiu ir prisivysim tą grupę. Na ir va, prisivėjom. Ačiū Dievui. Bet jau vienas va, 108 buvo BPM. Mano maksimali čia vieta, bet jau vienas šūvis, viena patranka iššauta, jau išnaudotas šovinys, nežinau kiek aš jų turiu. Matom, gale irgi yra likučiai atvažiuoja. Va, čia priekį važiuoja nikeliuotas špikis, na, V50. Man visada stres už jo šalia jo, va, važinėja toks... Žodžiu, stengiuosi kuo toliau važiuoti nuo jo. Arūnai, sunku? Aš čia Pauskas sako, plaukiau, prisivijo atgal, širgi. Pažiūrim į veidą jo, akurat tikrai matosi, kad plaukia. Nu, man atrodo, čia vyksta užtraukimas, nes dabar posūkis į Dauderių 880 metrų tokį kilpą. Ten bus asfaltuota, bet labai siaura ir paskui bus žvyro ant galo pačio. Nu ir va, išvažiuojam čia, toks matom Tadas Viltinskas priekyje tiesiai buvo į bulves nuvažiavęs. Na ir čia pušinam, žodžiu, pušinam tokių va siaurų, iš tikrųjų labai užstabdo, nu bet faktas, ko daugiau tikėtis. Rėzinam pro kampą. Čia aš iš tikrųjų labai daug jau netidavinėjau, nes žinau, kad bus labai staigus posūkis ir ten vis tiek visi sustos realiai. Tai, nu, faktas iš tos panikos, ten blaivaus proto gal veikdavo 50-40 procentų, bet... Jo, čia dar biškutuką pušinu. Nu ir va, ir sustojam realiai, kokią velnį aš tam pušinu.
sustoja, visi čia ramiai, nieks nieko. Iš tikrųjų galima gal 2-3 greičiau pravažiuoti šitą vietą, jeigu vienas važiuoja. Nu ir tada čia tokia įkalnė biškutuka, užtempimas. Ir bus į kairą posūkis. Įkalnė, kai kam jau rūkštų, kai kam padanga jau sprogus. Matėm, stovėjo po kairę. Nu ir mes vėl su Viktoriu esam likę. O grupė bėga. Čia kas turėjo daugiau galios šoktelėjo. Čia mūsų tokia grupelė darosi. Ir mes čia dabar pradėsim, žodžiu, prisivijimo tokį maršą daryti. Va, dar atvažiuoja kažkas iš Antaro, dviratai. Dviratą matau, kad buvo toks tarpas ir nerizikavau laukti, ar važiuos iš paskos ar ne. Šokau iš karto dviratam. Ant rato. Nes visada, nu jau biškutuką mokausi, kad jeigu yra kažkokie tarpai, tai jų geriau nepraleisti, geriau įlysti į jį, nes jeigu dar biškutuką išsitems, tada jau viskas. Nu ir va. Ir dabar mes pušinam jau antrą kulką, aš jau šaunu, antras šovinys eina. Iš paskos, mums reikia prisivyti grupę. Piratai dirba, keičiam. Dar turiu powerio, galiu pasikeisti. Ir čia tikrai aplodismentai visiems dalyvavusiems. Va, pavažiuoju, labai ilgai nevažiuojam iš tikrųjų, dažnai keičiam. Palaikom gerą tempą, va, pasikeičia. Aplodismentai vyram, tikrai gerai čia viskas keitėsi ir dirba. Kažkeliesi čia mes 4 ar 5. Neatsimenu. Štai va, prasukam vieną ratelį. Ir va. Ir mes jau atvažiuojam. Šaunuoliai. Pagyrimai, aplodismentai. Tikrai gerai sudirbta vyrai. Nu ir atvažiuojam, kas čia dabar? Atvažiuojam į tą sektorių, kur išasultuotas naujai. Ir čia mano boom klaida. Tiesiog dive bombinu. Ir negalėjau tiesiog aš, nu, laikytis visiškos kairės. Mane taip inerciškai išmetė ir mes ir užspaudžiau tiesiog vieną impulsą dviratininką, žodžiu. Iš tikrųjų greužiausi. Čia pasakėjau link finišo dar vienas. Toks labai aštrus ir žvirkelinis, va, jau nukritęs vienas vėl šiauliai. Žodžiu, bet po finišą tą impulsinį dviratininką sutikau, pasilabinom, viskas nepyko. Atsiprašiau, žodžiu, viskas gerai, labai nenukentėjęs. Nu, ta prasme, sakė, šis nieko nenukentėjo. Man susikreipė galinis ratas ir biškutuką lako ant galinės šakės atsilupo. Bet tai sąlyginai nieko, sakykim. Nu ir va, ir čia pasivijau pirmas ratas pravažiuotas. Iš tikrųjų, priekyje važiuoja 2 dviratininkai, pabėgę, man atrodo, nuo pat pirmo rato jie tam varo. Taip ir ten finišavo 2, žodžiu, kita lyga. Mikutis ir čia toks buvo susimėtimas, jau galvojau, kažkas išvirto, bet ačiū Dievui, viskas praėjo sklandžiai. Va. Čia net susilietino, bandžiau žiūrėti, galvojau, kad tikrai buvau įstikinęs, kad kažkas tai nusi, bet nieks nenusirašė. Tiesiog pavinguriavom. Taip, geriu vandenį, iš tikrųjų pritrukau aš ten vandens. 1,5 gertuvės turėjau, bet viską išlaikiau greitai. Ir važiavimas vėl į pirmą į tą sektorių, skėmiai 1830 metrų. Ir pušinam. Pasitaupęs biškutuką buvo, vienas nuleistas ratas. Mm,
Dar vienas po kairę va, pukšt, jau stovinioja. Dar va, vėl kitas po dešinę, žodžiu. Birėjo ten. Nu ir čia išvažiuoju ant lenkimo, nes reikia į priekį, kad nepasikartotų prieš tai buvęs scenarius, kai išvažiuojam iš pažvyro, užtraukia ir aš atsiduriu antroje grupėje, kuri turi bytis. Kur aš ten... Nu ir va. Čia išvažiuoju ganėtinai greitai, be jokių priekį užstabdymų. Kaip čia man sekas? Sekas čia viskas, berods jo. Viskas gerai. Patronas neišaltas, super. Judam toliau. Čia kadangi patronas neišaltas, tai jaučiuosi alfa visiškas ir kažkaip čia užlėtėjo. Buvau į kairę pastumtas ir žinojau, kad bus šoninis vės, bet mes čia dar miškelį, tai aš nutariau tiesiog papušinti ir padaryti tokį manevrą, išvažiuoti į priekį, aplenkti ir į dešinę pasistumti, kad paskiau mane visi užstotų ir aš galėčiau. Bet čia išprovokavau vieną tokią virtinę, kur pats išsiprovokavau tiksliau. Papušinau biškutuką ir čia jau galvoju viskas, atleisiu kažkaip tai. Ir atvažiuoja Vytautas Tankevičius va iš Klaipėdos Hunteris. Kažką reikteli ir pilnabar taip užkabino, galvoju, nu ir važiuojam. Kažkaip gerai visai važiuojasi. Sėduojam ant rato. Ir mes tokį va tampuką uždavėm, nes grupeta jau buvo atleidusi. Žodžiu, išsiprovokavom tikrai labai kvailas čia mano elgesys. Su mano 1.5 Softec Hondos varikliuku. Nu ir tada pašlo pakatylą, taip sakant, visi hoba taip išsidrasino. Pradėjo pušint. Nu, matom gale. Gale rūtą tvarą. Paulius Baronas va, bum. Šalia stiprus bičias, bet tą dieną jam irgi, kaip ir man, sekėsi sunkiai. Nu, sąlyginai sunkiai. Nu va, čia galėjo pašneka, bičiukas tada atsistoja ir kaip raketa nuvažiuoja, wow. Ir nuvažiuoja ir jie tokią sudarinėjo grupę ir kažkaip tai aš sumastau supanikuoti ir bandau juos vytis, galvoju, nes va dabar jie jau ims ir pabėgs, nežinau ten kiek tos realaus pavojaus buvo, bet nu va kažkaip sumaščiau ir tada aš jau šaunu jau kelintą trečią savo šuvį. Nu va, dar vyksta persikėjimai. Bet, nu, savotiškai tikrai fainai. Kaip anksčiau ten sėdėdavo į grupę ir neduok dievę išlysi kažkur ir ten visą distanciją prasėdi, tai dabar kažkokia dinamika yra, tas džiugina. Jo, man čia dabar prastai. Aš suprantu, kad tikrai neapsimoka vyt, aš čia sąmoningai atsileidžiu, duodu prisivyt ir sėdu jie man. O čia treneriukas, matom, krenkas jam atsisuko. Ir ką jisai dabar daro, jisai tiesiog praktiškai laukia techninio automobilio, kuris va ten yra už teisėjų. Tai jau vadinasi, čia pasikinėjo gertuvės, iš tuščios į pustuštę. Žodžiu, o treneriukas ten gale žodžiu buvo, jis sulaukė mūsų techničkos, pasiėmė šešiakampį, pas važiuodamas pasitaisė. Ir va, treneriukas sugrįžta pasitaisęs, nu, tiesiog, va taip va. Giedriau sako, viskas aišku, sėdam. Lekam, Tomukau, lekim priekį. Kažkaip čia labai neišlikiau, tempas nemažas ir iš karto slėpiausi. Tai jis įtruktelėjo ne šiaip savo, nes todėl, kad vėl įgrėlų sektorių. Čia kažkaip per vėlai užtempiau ir va iš karto tarpas darosi. Vladas iš vakalų priekyje.
ir slepiuosi už jo. Va, vienas jau out. Priekyje 50 numeris. Darius Tomašiūnas. Nu ir va, ir matau priekyje hopą, kiek išsitempusi. Suprantu, kad bus reikalų čia. Čia jau pražiopsoti reikalai. Išvažiuojame tiesiai. Ir vėl reikia prisitraukinėti. Vladas. Bandau sės, bet pasitėm tiek kumelių, kad kai truktelna, ten mano hondytė nieko negali padaryti. Va, ir vėl Viktor Medunecki. Prieš mane 15 numeris Impuls. Bei Hunteris Hansas. Christensen Hans, šiam 9 numeris. Ir mes dabar čia šaunam ketvirtas patronas. Šiaip man atrodo, kad tris šovų ant ketvirto numerau, bet iš tikrųjų matau, kad ketvirtą čia šaunu. Giedrius Frankas ir kas čia priekyje važiuoja su Velonovas apranga. Nu ir va, priekyje vėl aš važiavau. Pušinu prieš vėją vienas. Iš galo Viktoras. Vėl keičiamės. Tas džiugina. Vėl vyksta kažkoks grupinis saužiavimas. Čianai. Šiaip tie patys šortai. Matosi, aš šitas rožinis irgi tada dalyvavo. 50, nežinau. Darius. Nu, čia jau tvarkos biškutuką mažiau. Čia jau nelabai keičiasi. Visi kažkaip per ilgai užsibūna. Va, kiti. Taip, norėjo. Užlys, bijau, kad atkirs mane. Bet viskas, va, jau išplaukia. Kurie pasidavę. Hansas jau prašo pakeitimo. Kažkaip nelabai kas keičia. Gal Hansui dešinę labiau reikėtų pajudėti, nes Arūnas Čepauskas va parlikė. Lekiam. Hansą papušina. Kraštiečiai visgi iš West Coast'o. Nu jo, čia šaunamės gerą patroną. Vėjas taip iš dešiniau. Nu, čia kol susitatysimės, tai užtruks biškutuką laiką, bet nu šitą agoniją čia gerai tęsiasi. Tiesiog noriu jums parodyti, kad kaip vyksta grupės gaudimas. Giedrius va jau nubėgęs buvo į priekį, bet nepakako parako jam. Mes jį atgal pasigavom. Ir va, Arūnas pavažiavo. Paleido mane į priekį. Gerai, jau kažką čia biškutuką keičiamės. Ir čia toks vaizdelis. Man atrodo, čia Algirdo gertuvė iškrito, kažkas pasibaidė ir va taip pabaigėsi. Jisai bent jau taip pasakojo. Jėtų, man skauda koja šitą bežiūrint. Nu ir ką jūs galvojat? Štai grupė artėja, kažkaip jinai ten atleido. Tada tikrai buvo užtraukusi, bet taip jinai banguojančiai važiavo, tikrai galėjo mus palikti, jeigu jie ten biškutuką būtų, vat, matom, kaip gražiai jie ten susidirbė visi eilute, šoninį prisidengė,
Bet vat jie atleidinėjo ir mes vejamės atgal. Ir va matosi treneriukas, laukiam manęs. Gal jis ten pats ir buvo užtaisęs tą visą, sustatęs juos taip gražiai, nes per daug gražu iš tikrųjų. Jau čia bus Vaitkelis prikišęs nagus. Nu va, Vaitkus sako, kaip tu? Sakau, dar vieno paplaukimo neišlaikysiu. Čia jau buvo visiškas gatavas po to prisitraukimą. Rūta prasileido, bet jinai vis tiek mane aplenks. Vienintelė beje mergina mane aplenkusi. Vitalis Vareikis va prašovė su mėlyna apranga fokuso. Ir čia vėl kažkaip atsirado kažkoks gepas. Jo, aš važiavau žūtas ir kažkaip prasileidau, nes priekis spustelėjo prie šitą įvažiavimą, kad jie būtų tikrai priekyje. Nu ir viskas. Čia ten dar buvo vienas pušas, aš ten bandžiau prisivyti tada, žodžiu, kaip priekis pabėgo ir man visos va, jau pipip, jau mano batareikiam, jau viskas. Aš jau suprantu, kad čia yra baigta pas mane. Čia išvažiavim iš to jau paskutinės tokios kilpas. Čia hebra pušina, va, aš nieko net nesuprasdamas jau net negalvoju, čia bandau imti rankų poziciją keisti, bet dašuto ką aš čia darau. Va, Giedrius Frankas papušina. Ačiū tau, Giedriau. Bet realiai tai dabar mes šiandien svidinėjom antrą grupę, nes pirma grupė jau yra nuvažiavusi. Ir mes šiandien esam dabar jau tik tai antroji grupė. Va, antrą grupę aš davažiuoju iki priekio ir matau, kad hebra visgi yra pirmokai nuvarę tolien. Ir mes šiandien... Keiskitės! Niekšia nieko nesikeičia, niekšia nedirba. Nu žodžiu, tai mes ten važiavom, čia iki pat finišo ir čia į finišą važiuoju, čia iš viso ten be jėgų, nieko. O čia mano tokia buvo klaida, aš tiesiog užsižiopsojau, per daug neįvažiavau į posūkį, per plačiai paėmiau, turėjau stabdyti ir va mano antra grupė nuvažiuoja į priekį. Ir aš jau viskas, čia palaidau viską. Ir tiesiog važiuoju link finišo. Tai va, tai finišavau 38 iš 135. Tikrai džiaugiuosi, nes pagrindinis uždavinys buvo nenukristi nieko. Tai tą beveik pavyko padaryti, žodžiu. O šiaip Baisiogala ir gravel ruožai yra kažkas tokio bomba. Visi ten turi savo skirtingas nuomonės, bet wow, man patiko, pasimatom kitą kartą.